arti tiesoje gyvenimas neliks toks pats. Mes pavedom viską tau, tik tau. Nebūna taip, kaip patinka tau. Mes pavedom viską tau, tik tau. Atsiduodu pašaukimui, kas esu, tai nebus tavo šlovei. Imk į širdis, imk į viską, noriu švies kaip aušra ankstų rytą. Akimstam tavyje, gyventi tiesoje, gyvenimas neliks toks pats. Žinome, daugiau nei tikimės,
nes viešpats mūsų Dievas gali, nes viešpats mūsų Dievas gali. Tavo sosto viešpatė. Prašom, Dieve, leis susitikti su tavim viešpatė, Dieve. Leis pamatyti tave, Dieve. O Dieve, nuostabus tavo ir teisume.
ne tuo, kas man gražu, bet ir Jėzau pasitiki širdis, mano viltis, mano viltis tik Jėzuje, jo kraujoje ir teisume, ne tuo, kas man Jėzau pasitiki širdis. Kristus tik mano uola, sustiprins silpnėjame ir audroj viešpats see.
galite atnešti paukojimus. Labas vakaras. Gal salės šviesą įjungis? Nors ką matysim? Biblijas. Čia kažkada vienas brolis sakė. Gerai. Va, viskas normaliai. Sako, ir žmonių yra. Jo, ačiū Dievui, tikrai, kada Viešpats surenka ir tikrai ačiū šlovintojam, jaunimui. Giesmės gražios, prasmingos, žodžiai teisingi, svarbiausia, dar ir širdys mūsų būtų teisingos, kada kartu giedam ir įsiklausytume ir nepraleistume pro šalį tai, ką giedam. Ir šiandien turėjau jaunimas pamokslaut. Nu kągi, suteikė man garbę, vadinasi, priskaitė mane prie jaunimo šiandien, tai ačiū Dievui, nu, truputį žilas, bet tai šiais laikais visko būna ir žilesnių, ir netokių. Bet Viešpats, žinos, kiekvieną kartą žino tai, ką jisai ruošiasi daryti, ir tikrai tai Viešpats padeda ir man pasidalinti keletą minčių, tai, ką aš turiu šiandien, galbūt nebus toksai išsamus ilgas pamokslas, nes paprasčiausia suprasdamas, kad vėsus vakaras, vieta vėsi ir tikrai Viešpats padeda man pasidalinti tai, kuo svarbiausia šituo metu, ką aš turiu širdį ir paprašykime maldoje, kad Viešpats tikrai palenktų mūsų širdys prieš jo didybę, kad jos būtų atviros Dievo žodžiui ir kad kiekvieną kartą, kada jis ateina įvairiopų būdų, įvairiopų žodžių, per įvairius tarnus. Ir žinot, tie tarnavimai tikrai kiekvieną kartą jie skiriasi. Ir paskutiniu metu mes čia turėjom ir svečių nemažai. Ir tikrai ačiū Dievui už kiekvieną kartą, kada Viešpats randa būdą prasibrauti arčiau mūsų širdžių, kad tikrai Dievo malonė galėtų lėtis gausiai, kad mes pažintume tą Dievą, visokeriopos malonės Dievą. Ir apie tai aš noriu šiandien truputėlį kalbėti iš pirmo Petro laiško, bet dabar ateikime maldo ir atneškime, jeigu yra dar rūpestis, negalia kažkokia sumaištis, kad Viešpats tikrai nuramintų kiekvieną širdį. Kad kiekvienas širdis išgirstų tą žodį, kuris ateina iš dangaus tinkamų laikų, Viešpats jisai negaišuoja, nevėluoja, jisai žino, kada ką reikia daryti. Kartais mums atrodo, kad Dievas, jisai ne visada viską gerai žino. Ir mes jam dažnai sakom, Dieve, dabar tą turi padaryti, rytoj tą turi padaryti, ir jeigu nepadarysi, Dieve, tai nebus gerai. Viešpats sako, visada viskas gerai. Svarbiausia, kad mūsų širdys būtų gerai atkreiptos į jį, orientuotos. Tėve Jėzaus vardu, mes dėkojam už tą vakarą, už tavo meilę. Dėkojam, kad galim tarnauti tau, kad būti kartu. Mes meldžiam, Tėve, tavo visokeriopos malonės, Viešpatie, kiekvieną širdį. Ir šiandien taip pat prašom, Viešpatie Jėzau, te tavo dvasia, brangi šventa dvasia, prisiliečia prie mūsų. Te patepimas pajuda mūsų gyvenimuose ir tavo artuma te išlieka. Te būnė praviras dangus šitoje vietoje, Viešpatie, tu nepasikeitė. Tu toks pas vakar, šiandien ir per amžius. Tu toks pas, kada vaikščiai tada Jeruzalės gatvėme, Samarijoje, Judėjoje, Galilėjoje, Viešpatie. Tu lygiai toks pas ir dabar šitomis dienomis. Tu toks pats, kada buvai kartu su apaštalais, kurie skelbė gerą naujieną. Ir todėl šiandien mes Viešpatie atverdami savo širdį tau dar kartą. Prašom, apvalyk šventų krauju kiekvieną. Prisiliesk prie bažnyčios. Prisiliesk prie mūsų gyvenimų šeimų namudėje. Mes atnešam tos rūpesčius, naštas, tos poreikius ten, kur serga, kur iš tikrųjų
žmonės eina per didelius išbandymus. Mes prašom už kiekvieną žmogų, ten, kur onkologinės lygos, Dieve, kur augliai, kur pažeidimai, kur kraujo lygos, ten, kur medikai pasakė, kad kažkas visiškai beviltiškai ir baigti, Tėve, mes prašom už kiekvieną, kuris atneša poreikį tavo akivaizdoj. Ir mes pasitikim tavimi. Taip pat prašom tavo palaiminimo už tam švenčių laikę, kad mes būtum išmintingi, kad mes tinkamai tvarkytum laiką, Dieve, ir patarnautume šitame laike. Mes taip pat meldžiam viešpatie, kad tavo malonė, tavo šventosios dvasios galybė, dovanos, tavo jėga galėtų laisvai lietis per kiekvieną tavo vaiką, kuris su drąsia širdimi skelbs, kad tu esi gyvas, prisikėlęs viešpatie, kad tu esi užgimęs mūsų širdyse, kad tu esi mūsų vienintelis gelbėtojas ir atpirkėjas. Kad tavyje mes turime paguodą, ramybę, taiką, viltį, džiaugsmą viešpatie ir gyvenimo pilnatvę. Dėl meldžiam sustiprinti kiekvieną iš mūsų. Ir tavo malonė viešpatė, te globoja ir saugo. O dabar, brangus Jėzau, mes pavedam savo sielas ir šitą vakarą, Dieve. Ir meldžiam šventojo dvasė. Vesk mus taip, kaip tau patinka. Dievo tėvų šloviai, garbė ir gyriui. Ir taip pat pavedam tą antradienį, tą šventinį susirinkimą. Kada mes susirinksim iš tikrųjų pašlovinti, pagarbinti tave viešpatį. Už tą pačią nustabiausią žinę, kad tu atėjai kūnė iš tą žemę. Gimėjai viešpatį. Ir ne tik tai gimė iš tai žemė, bet tu gimė ir mūsų širdyse. Ir mes meldžiam viešpatį iš tą kalėdų rytą. Mes meldžiam viešpatį tavo šlovėtę pajūtą. Tai jokia tamsa nesutrukdo, ir viešpatį, tie mūsų artimieji, pažįstami draugai. Tai būna jie dar kartą peraginti. Tai būna jie patraukti, Dieve. Ir viešpatį netgi tie, kurie galbūt labai retai ateina, kelis kartus per metus. Mes meldžiam ypatingos malonės iš to žmonės. Tai savo meilės jėga viešpatį. Šventosios dvasios buvimas artuma. Tai pakreipia širdis atgailai, atsigrėžimui, atsivertimui, vilčiai ir gyvenimui. Mes prašom tai viso išgelbėjimo į visą šitą miestą, į šitą tautą, Dieve. Mes meldžiam viešpaties Jėzaus vardu prabudimo ugnis, ateina, Dieve. Dėl tavo pažadų, Dieve. Ir mes dėkojam tau už tai, kad tu paruoši artimiausiu laiku. Įvesdink mus į tai savo žodžio jėgoje ir dėkojam tau, Dieve. Amen. Kviesi artimą, draugą, pažįstamą antradienį. Kas atsives draugų? O kas pats ateis? O kas antradienį nesiruošia ateiti? Nu va, antradienį kalėdų rytas. Antradienį bus šventė, bus tarnavimas. Ketvirtadienį sekantį nebus. Antradienį turėsim visą šventinį tarnavimą. Taigi tikiu, kad daugiau ateisit, taip? Gerai. Gerai, brangieji. Pirmas Petro, 5. Penktai lūtį. Ir apaštalas Petras rašydamas laišką, jisai kreipėsi į vyresniuosius pradžioj penktos skyriaus. Jis kalba apie dalykus, apie tarnavimą, koks tarnavimas patinka Dievui. Jisai kalba apie širdies nuostatas, tai, kas daroma Dievui dėl jo ir kaip tarnauja jam. Ir žinot, jis kalba apie norų uolumą, jisai kalba apie tam tikrus dalykus, kad kaip būti asmeniniu, pavyzdžiui, sako, ne vystantis šlovės vainikas laukia. Ir po to apaštalas Petras toliau sekančiuose eilutėse kreipėsi į jaunesniuosius ir ten kalbam apie tos, kurie galbūt dar nėra kaip vyresnieji, kaip bažnyčioje tuo metu, kurie buvo įvesdinti į tą tokį tarnavimą su didelė atsakomybė, bet Petras rašydamas, jisai sako, kalbėdamas apie klusnumą, jisai toliau penktos kyriaus, penktai lūtė pirmo Petro, aš toliau paskaitysiu, sakau, ir visi, truputį nuo vidurio bus, ir visi. Ir jis kreipiasi į kiekvieną. Kiekvieną, kuris klausė tuo metu Dievo žodžio, kiekvieną, kuris buvo tame susirinkime, kur buvo galbūt pirmą kartą skaitoma šitas Petro laiškas, kuriuos pasiekė tas Dievo žodis ir sakau, ir visi. Paklusdami vieną, ne kitiems, apsivilkite nuolankumu. Nes Dievas iš didiems priešinasi, o nulankiesiems teikia malonę. Ir mes atrandam tokį paraginimą, kuris skirtas kiekvienam. Ir vyresniam, ir jaunesniam. Kuris kalbama apie tarpusavio teisingus santykius. Kalbama apie tam tikrus dalykus, tai kas patinka Dievui. Apie tam tikras vidinės žmogaus savybės, kurios turi būti širdyse, žinot. Nes iš tikrųjų nėra labai paprasta
Netgi, kai sako, jūs jaunesniai būkite klusnus vyresniesiam. Nežinau, kaip jum paklusnumo tema. Ar tai yra labai paprasta ir lengva? Aš jau galėtų kai kurie vyrai pasakyti, žmona turi klausyti vyro, bumt. Vaikai turi klausyti tėvų, bet čia toliau to eilutė visiems sako. O jūs visi, sako, išmokite, nu kaip galėtume pasakyti, paklusdami vienas kitam, sako, apsivilkite nuolankumu. Ir čia iš karto Petras atveda prie tokios minties, kad be nuolankumo, teisingo nuolankumo, be nuolankumo, kuris ateina iš aukšto, nuolankumo, kuris ateina iš Dievo, nuolankumo prieš Dievą ir vienas prieš kitą, turėti kažkokią tai savybę širdyje, kuri vadinama nuolankumas, kuri padeda turėti teisingus santykius, išgirsti vienas kitą, suprasti, elgtis teisingai. Žinot, kažkur skaičiau internete, tarp kitko, ko gero Facebook'e, apie kuklumą. Ir man mintis tokia patiko. Ir galbūt, kas va šiandien mane taip ir veda prie tų tokių pamąstymų, sako, būk kuklus. Tai tokia išdidumo rūšis, kuri mažiausia erzina aplinkinius. Sako, būk kuklus. Žodis kuklus nėra tas žodis nuolankos. Tai yra truputį skirtumas. Ir kartais mes žmonės mėgstam, kai kuriem patogu būti kažkokiu, nu, tam tikra savybė užima poziciją būti kukliu. Nu, aš kuklu, sako, aš niekur nesikišu, aš nu, atsargiai visur, galbūt žmogus užima tokią poziciją, net kartais bažnyčioje būna tam tikri kuklus, pavyzdžiui, atsisės būtinai gale, čia senesni pas mūsų laikai, ir nekantravo laukia kaip nors, kad jį pakviestų į priekį. Žinau, tai tikrai, nu, pagal raštą, netgi kažkurie momentai, čia prašom, broli, atsisėsk į priekį, bet tas toksai kuklumas, toksai, kuris, žinot, bet ta mintis aš jas taip skaičiau, būk, sako, kuklus, tai tokia išdidumo rūšis. Žinot, išmintingas žmogus, kuris parašė, tai aš taip suprantu, nes sako, kuri mažiausia erzina aplinkinius. Iš tikrųjų, jeigu nekuklus koks gali būti, akiplėša, pavyzdžiui, taip, organtiškas, nu, išdidus jau ten nekalbant, žinot, kuris sako, aš visiems sakau tiesą į akis, ir nekuklus žmogus, jisai užėmė tam tikrą poziciją, sako, nu, tai jam reikia pasakyti, žinot, ir tu jam bandai kažką pasakyti, kažkaip tai prieiti prie to žmogaus, kažką, o jis iš karto kažkaip tai, nu, o kaip pats elgiesi? Nu, mes gerai žinom, kaip mes elgiamės. Ir ne visada būnam tobuli. Ir todėl Viešpats mus mokina iš tikrųjų daryti tam tikrus žingsnius savo gyvenime širdyje, ieškoti Viešpaties, kad tie tarpusavio santykiai, sakau, ir visi paklusdami vienas kitiems šiandien. 5:5, 1 Petro, apsivilkite nuolankumu, nes Dievas išdidiems priešinasi, o nuolankiems teikia malonę. Ir, žinot, įdomia eilutė, kurią būtų galima taip truputį pasižiūrėti į nu, keletą žodžių ir pamastyti tam tikrus nu, vaizdus, kurie bandome atidengti šitoje rašto vietoje. Petras, kalbėdamas tikintiesiam, jisai kalba, sako, apsivilkite nuolankumo, susijuosite, tas graikų kalbos žodis kalba, apsivilkti, užsidėti kažką, tai apsivilkti. Žinot, jeigu tu esi apsivilkęs, apsivilkęs, o jeigu ne, tai ne, visai neseniai mane... Kai kas iš Londono paklausė, sako, kaip ten pas jūs bažnyčioje šalta? Nu, sakau, sekmadieniais ne taip šalta, ketvirtadieniais, sakau, visoka. Sako, tai visi su paltai sėdi. Nu, sakau, aš tai ne. Tai sako, tu ten matyti juos visus bandai įkvėpti, padrasinti, sako, neapsirengęs. Ačiū Dievui, šiandien žiūriu ne vienas, aš yra daugiau, kas įkvėpti pasiruošę. Ir tarp kiskui irgi iš Londono. Ir žinot, kada apsivilkęs esi kažkuo tai, tai yra matomas atributas tavo gyvenime. Sutinka su tuo ar ne? Drabužis yra matomai. Todėl sakoma, apsivilkite. Kai tu kažką apsivilki, užsidė, tai yra matoma aplinkiniam žmonėm ir tuo labiau Dievui. Apie tai kalba šitą eilutį. Ir todėl čia kalbama apie nuolankumą. Petras kalbėdamas sako, apsivilkite nuolankumą. Apsivilkite. Mes sakom, užsidėti reikia kailinius šitoj vietoj, šalta, tinkamai reikia apsirengti, viskas tvarkoja. Bet čia Petras, naudodamas tą tokią išraišką, to žodį, sako, apsivilkite nuolankumu. Ir kada pradedi mąstyti, tai ką aš jau paminėjau, tai ko žmogus apsivilkite, o sako, tu šiandien gražiai apsirengęs. Ir tu visi sako, o tikrai gražiai. Ir tu supranti, kad nuolankumas jisai turi būti matomas tavo gyvenime. Šiandien klausimas tau ir man.
ar mes nuolankus. Ar mes esam apsivilkę nuolankumu, ar kažkas šalia gali matyti mūsų tam tikroj situacijoje, kuri reikalauja iš mūsų nuolankumo, kad tu esi apsivilkęs nuolankumu. Kaip jums atrodo? Kaip šiandien galėtume, taip įvertinti save, ar esu nuolankus? Dažnai mes sakom, aš tarp tarnautojų kartais tenka pabūti ir taip, nuolankus Dievo tarnai. Ir taip norėtųsi būti nuolankiu Dievo tarnu. Bet supranti, už to žodžio stovi gili prasmė, ką reiškia nuolankus. Vadinasi, ateis tave pamokyti, tu priimsi. Tu būsi įsiklausantis, girdintis, vykdantis Dievo valią santykė su Dievu. Vienas su kitu, tu iš tikrųjų stengsisi padaryti maksimaliai geriausia, kad kitas būtų pagerintas, padrasintas, neįsižeistų. Jeigu mes žiūrime tą paveikslą, kurį matome Jėzų, mes negalim pasakyti, kad jisai buvo kažkaip kuklus va, tas žodis. Aš dar truputį sugrįžtu, bet jis niekur nesikišo, jisai kartais kalbėjo aštriai, tiesiai. Bet žinot, jisai buvo nuolankus. Nuolankus pirmiausia savo dangiškam tėvui. Ir jis paliko tą pavyzdį nuolankumo, kuris žmogiška esybė, jis yra nepasiekiamas. Tai yra per sunku. Kažkur kažkas cypė. Nieko. Ne aš. Kaip ten sako, kuriuo jau įsipė. Kuriuo pusė įsipė, parodykis. Gerai. Signalizacija čia, ko gero, įsijungi. Viskas. Gal kas nuėkite apačiui tam apsauginiui, pasakykit, gal jeigu kas taip. Gerai. Ir kalbant apie nuolankumą, Petras jisai iš karto pradeda apie tai, sako, apsivilkite. Ir toliau sako, sekantį eilutį, nes Dievas iš didiem priešinasi. Nuolankumas pasatomas prieš išdidumą. Ir taip mes suvokiam, kaip žmonės žmogiško, tokios natūros dalis neatskiriama išdidumas. Klausimas tau ir man. Ar esi išdidus? Ar neturi išdidumo? Ar esi nuolankus? Dar vienas klausimas, kuris padeda susimastyti. Aš truputį išdidus, truputį nuolankus. Kažin kaip, išdidumas ir nuolankumas gali gyventi kartu? Gali galbūt kažkokioj situacijoje. Bet žinot, kada kalbam apie tam tikras savybės, kurių Dievas iš mūsų tikisi. Tai, ką mes matome Jėzui, apie ką kalba Petras, jis sako, apsivilkite, tie dalykai turi būti matomi. Ir čia kalbama apie tarpusavio santykius. Ir visi paklusdami vienas kitam, vadinasi, tarp visų tarpusavio santykiuose, įvairiuose situacijose, įvairiuose iššūkiuose, netgi savo gyvenime. Ir čia, jeigu mes paskaitysim pirmą Petro laišką, ten iš tikrųjų įvedinamas tas tekstas, ketvirtos skyriaus pabaiga, kalbama apie išbandymus, per kuriuos ėjo bažnyčia, apie persekimus, kuriuos ėjo bažnyčia, apie tam tikrus trumpalaikius kentėjimus, per kuriuos ėjo bažnyčia. Ir iš tikrųjų kalbama buvo, tai nebuvo lengvos situacijos, kuriuose iš tikrųjų buvo reikalinga ta dieviška tokio nuolankumo dalis praeiti nesukylant prieš Dievą, turint teisingus tarpusavio santykius, išlaikant širdį, kuri patinka Dievui, nes mes skaitydami tą eilutę atrandame, kad ne tik tai vienas kitam, bet sako toliau, Dievas, jisai irgi žiūri, kuo tu esi apsirengęs. Jis šiandien mato tavo drabužį nuolankumo, arba mato, kad tau dar tu kažko stoko ir kad tau iš tikrųjų reikia šiandien apsirengti nuolankumo, kad Viešpats paruošęs tuos dalykus, bet ateina laikas atvertis širdį ir pasižiūrėti, koks mano santykis vienas su kitu, kuris geriausia parodo, koks aš iš tikrųjų esu namuose, šeimoje, tarnavime, darbe, mokykloje, su draugais, čia susirinkime ir gatvėje. Jeigu tavo elgesys ir tavo nuolankumas labai skiriasi, pavyzdžiui, sekmadienį susirinkime, namų grupėje, kada yra vienas kitas tarnautojas ir kada tu esi visiškai kažkur kitur, kitoje aplinkoje tarp kitų žmonių, kurie net galbūt nežino, kad tu esi krikščionis, tikintis. Ir jeigu tavo elgsena, tas drabužis labai jau skiriasi, reikia užduoti klausimą,
kažin kaip čia pas mane. Iš tikrųjų, ar aš esu apsirengęs tuo nuolankumu, į kurį žvelgia Dievas. Ir taip Dievas, sako, iš didiems ką daro? Priešinasi. Patinka šitas žodis ar ne? Žinot, yra geresnių rašto vietų. Kai skaitysit, jūs susirasit. Kas gali būti prieš mus, jeigu Dievas už mus? Ir visi pasakė, aleliuja, amen. Taip? Ir daug, tai kas prieš mus? O čia rašo, Petras priešinasi. Apie Dievą, kuris priešinasi. Dievą, kuris sto prieš tave išėjęs. Ir tas žodis turi stoti į kovą. Nesu tų kovos menų specialistas, bet kai kažkada esu matęs vat, vieną kitą nuotrauką, ar netgi televizorių anksčiau, tokie būna japonai, sumu kaip vadinasi tiksliai? Tokios imtinės yra. Sumo, taip? Ačiū. Žinot. Ir jūs jau bandote įsivaizduoti, kurie matė. Toks didelis vyras, toks masė, ūgis, ir kai jie sueina, sustoja tokie dideli žmonės. Ir žinot, klausimas tau ir man. Nu, aš atrodo atitinkamai, ne? Nu. Ir dabar toks ateina, toks tuk prieki. Susigrumti su tavimi, pakovoti, stovi prieš tave. Ne tai, kad vat, prieš mane viešpats, aleliuja, amen. Nesako, prieš tave, judantis prieš tave, kovoti, susigrumti. Ir tas žodis, kurį naudoja apaštalas Petras rašydamas, jisai sako, priešinasi, iš didiems priešinasi. Ir žodis, Dievui, svarbu, kuo tu esi apsirengęs. O sako, apsirengti kuo reikia? Nuolankumu. Mes kažką išmoksime šiandien. Labai toj pačioj vietoj pasisuksiu kelis kartus ir mes kažką išmoksime. Apsirengęs turi būti. Nuolankumu. Ne išdidumu, ne kipleišiškumu, ne savo visomis teisėmis. Šiais laikais labai madinga. Lygybės, lygios teisės visokios, kokios nori, tik tai teisės. Tenai. Ir reikalaujame. Aš ne apie vairavimo kalbų teisės. Žinot, ir šitoj vietoj viešpačiui svarbu, tai kaip tu atrodo, jis sako, ir jeigu jis mato, kad tu nesi apsirengęs nuolankumu, mes pasakysim, tai kaip parašė Petras, Dievas, sako, mato išdidumą, mato tam tikrus dalykus savo gyvenime ir toliau, sako, tada jisai priešinasi, ateina prieš, stoja į kovą. Ir pabandykite savo vaizduoti, įsivaizduoti, dabar prieš tave ateina tas didelis sumo, meistras, nugalėtojas kažkoks. Ir čia, man atrodo, kiekvienas, kuris esame čia, suprasime, kad viskas, mes esam ką pralaimėję. Nu, gali ten jį padaužyti galvą, kol dar leis į tą tokį didelį žmogų. Bet ateis akimirką ir tu supranti, mostels ranka ir tau baigta. Būsi paguldytas, užspaustas, prarasi kvapą. Kitas momentas, čia kalbama ne apie kažkokį tai sumo meistrą, kalbama apie ką? Apie Dievą. Aš kaip šiandien prisimenu, buvo vienoje tokio didelėje konferencijoje Vokietijoje, daugel kartų kalbėjau. Vienas brolis vedė pastoriam konferenciją ten kažkur apie, kaip sakė, apie 300 pastorių tik tai buvo susirinkę, neskaitant visų kitų. Ir jis taip sako, jūs kovojat kovas. Frangipanis jo vardas, Francis Frangipani, to brolio vardas buvo, kuris pamokslavo. Sako, bet dalis iš jūsų, sako, sako, jūs nieko nepadarysi, sako, prieš jūs išėję, sako. Ir sako, aš jau galiu pasakyti vardą, sako. Ir jis pasakė, Jehova, sako, viešpats Dievas, sako. Ir tai pagal tą raštą vietą, sako, jisai Dievas iš didiems priešinasi. Nes iš tikrųjų kartais mes gyvenime atsidurėm į tam tikras situacijas, mes susidurėm su tam tikrais iššūkiais ir yra momentai, kur mes turim pasižiūrėti į savo širdį, koks mano santykis su Dievu. Kas šiandien išėjo prieš mane, žinot, tai yra sunkiai kartais mums suvokiama ta mintis, kada mes kalbam apie malonę, nes toliau iš tikrųjų kalbama, o nuolankiesiems teikia ką? Malonė. Malonė aš esu išgelbėtis. Žinot, mes gyvename malonės laike ir mums tikrai yra nu, įdėta į širdį ir tai yra iš Dievų įdėta, kad malonė yra prieinama. Jis yra prieinama kiekvienam iš mūsų. Tinkamu, kiekvienu metu, bet sako, vienas dalykas gali trukdyti tau prieiti prie tos malonės, kurią teikia. Sako, tai yra išdidumas, kuris prieš pastatomas nuolankumui. Kad malonė ateitų į tavo gyvenimą, tu turi iš tikrųjų nusižeminti prieš jį. Ir todėl už toliau kalbam, sako, kad mes turim nusižeminti prieš viešpatį, kad jis išaukštintų mus tinkamu metu. Todėl sako, tad nusižeminti po galinką Dievo ranką. Ir čia kalbam apie kokią ranką.
apie galingą Dievo ranką. Kaip tas sumo meistras, imtynininkas, kur žinia, jo irgi galinga ranka. Bet jis niekada neišeis prieš priešininką tam, kad jisai gražiai apsikabintų, patapšnotų, sakyk, ir visokių malonių tapus. Jis ateina susigrumti ir kažkas ateina nugalėti. Kada mes bandom įdėti į savo supratimą, kad Dievas irgi išeina kažkokiu momentu, išeina prieš tam tikrose situacija prieš mus, kad nugalėtų stoja prieš mus, nes jis mato dalykus, kurie neša mirtį. Dalykus, kurie iš tikrųjų jam nepatinka, kurie greuna tarpusavio santykius, yra dalykai kaip nuodėmė, tai tas išdidumas, kuris iš tikrųjų ardo aplink esančią bendruomenę. Todėl Viešpats jisai pasiruošęs pakovoti už kiekvieną, nes jam kiekvienas yra brangus. Jėzaus kraujas pralietas už kiekvieną, už tave ir mane. Todėl taip svarbu tie tarpusavio santykiai, sugebėjimas priimti, neteisti, sugebėjimas turėti atvirą širdį, kaip Petras kalba, sako, ir visi paklusdami vienas kitam apsivilkite nuolankumu. Aš tikiu, kad Viešpats kviečia apsivilkti nuolankumu. Priimti tą malonę, kurią jisai siūlo, keisti supratimą savo gyvenime, pasižiūrėti į situaciją taip, kaip šventoji dvasia pasiruošus apreikšti, kad mes sugebėtume praeiti, nesvarbu, kokie iššūkiai tavo šeimoje, tavo gyvenime, ten, kur tu dirbi, ten, kur tu kaip žiburys pastatytas, kad Dievo šlovė pakiltų tavo gyvenime, kad Viešpats išlėtų visokeriopas malonės, galėtų išlieti galingai į tavo gyvenimą, į tavo šeimos gyvenimą, ten, kur tu tarnauji, ten, kur tu dirbi, ten, kur tu gyveni, nes jis yra visokeriopos malonės Dievas. Malonė į visas pusės, galima pasakyti. Visokeriopa malonė, gailestingumas, aprūpinimas, išgydymas, išlaisvinimas, gera nuotaika, džiaugsmas, viltis niekada nesibaigianti. O kaip rytoj? Su pasaulio pabaiga. Juokis. Visi nusijokė. Visa keriopos malonės Dievas. Žinot, tu gali Dievui padėkoti, kad šiandien nedarai kažkokių nesąmonių. Neįsivairiai neurozės kokios tai. Nepakliuvai ant kažkokio kvailo melo ir supranti, nedarai kvailyšių savo gyvenime ir savo šeimoje. Žinot, pasaulis jis pripildytas. Žinot, kada tu nesusiduri su tais žmonėmis, kurie šiandien kažkokiam tai chaose, kažkokiuose nesveikuose baimėse, žinot, mes galim padėkoti už Dievo malonę. Už tą didelę malonę, kuri ateina, kuri duoda blaivų mums mąstymą, blaiviai pasižiūrėti, nes už to stovi Dievo pažadai ir žodis, tu pradedi pažinti. Bet kad tai ateitų į tavo gyvenimą, tau reikia nusižeminti. Kodėl nusižeminti? Nes jeigu tu nenusižeminsi, tu būsi išdidumas. O išdidumas veda į kvailystę. Ir vieną dieną vis tiek žmogus, kai sako, sužlunga. Bet nuolankumas jisai padeda. Vieną dieną tu buvai nuolankos. Jeigu tu priėmė Jėzų Kristų į savo širdį. Nes jis kitaip neteina. Nes tau reikėjo pasakyti, Viešpatie, gelbėk mane nusidėlį. Viešpatie, gelbėk mane šiandien, dabar ir iš karto. Ir kažkas tau padėjo ir sakė, vat melskis taip. Aš taip atsimenu tą dieną, kada man pasakė, dabar reiks melsis, galvo, aš melsis nemoku. Aš niekad gyvenime nesimeldęs, tai ką aš dabar darysiu. Ir žinot, koks buvo džiaugsmas, kai man pasakė, užsimerk, kad nesiblaškytum. Aš dabar lygiai taip pat kitus mokinu. Aš nežinau, ar tai labai teisinga. Ar tai yra visiškai teisinga. Ar tobulai teologiška. Bet aš sakau, užsimerk, kad nesiblaškytum. Tai yra mano galbūt asmenio patyrimo dalis. Ir sakau, aš tau padėsiu, nes aš žinau, kad man buvo kaip oras, kaip duona, kaip gyvenimas reikalinga ta pagalba, nes aš net nežinojau, kaip melsis. Ir, žinot, buvo labai sunku prisipažinti, kad aš niekada nesimeldė. Žinot, tas dar išdidumas kažkur krepždėjo ir dabar prisipažinsiu, kad aš nemoku melsis. Žinot, kada tarp nereligingų žmonių viskas tvarkoja. Nemoku melsis ir tai viskas normaliai. Bet kada atsidūriau tarp žmonių, kurie tikintys, ir galvoju, kaip aš dabar pasakysiu, kaip aš pasirodysiu, va toks neišmantingas. Tada buvau neišmintingas ir dar šiandien būnu kartais neišmintingas. Nes mums reikalingas pamokymas, reikalinga malonė, reikalingas Dievo žodis, reikalinga, kad kažkas kalbėtų į mūsų gyvenimą. Bet man reikalingas nuolankumas, kad galėčiau išgirsti šalia esantį, galėčiau išgirsti tai, ką Dievas kalba. Tai, ką jis pasiruošęs daryti mūsų gyvenime ir todėl Petras rašydamas, jis sako, nusižeminkite po galingą Dievo ranką. Nekovokite su ta ranka.
Nes tai yra neįmanomas pakovoti su ta ranka. Nesipriešinkite tai rankai, kurie apstų malonės, bet sako, jeigu jis išėjo prieš tavo išdidumą, prieš tam tikrus dalykus tavo gyvenime, tu patirsi ir pajusi, koks didis yra viešpas. Bet bus sunku gėdoti kartu su visais, koks ir didis yra viešpas. Nes ta ranka bus jinai tarsi gniuždanti tave tame išdidume, kad nusižemės vieną dieną pasakytum viešpatį. Man šiandien vėl reikia tavęs. Man reikalingi broliai, sesės, bažnyčia. Reikalingas tavo žodis. Reikalingi tie patys brangiausi ir artimiausi žmonės, galbūt žmona, kuri galbūt kitą kartą pasako visą tiesą, galbūt vyras, galbūt brolis ir sesė, kuris pasako tam tikrus dalykus ir tu pasijunti taip truputį paliestas, nes užkabina tam tikrus dalykus, tai kas turi būti pašalinta iš tavo gyvenimo. Ir jeigu nusižeminsi, sako, po galinga dievo ranka, šeštai lūtė, kad jis sako, iš aukštus metų atėjus. Išdidumas ką daro, jis į save aukština. Žinot, prieš išdidumą visos kovos. Reikia gerai atrodyti, reikia būti pastebėtam, reikia užimti tam tikrą vietą, poziciją, žinot. Ir sako, tarp jūsų kovos, Jokūbas apie tai rašo, čia praktiškai tie pasikartoja labai stipriai skyriai ir Jokūbas rašydamas ketvirtam skyriui, iš kur tarp jūsų, sako, atsiranda karai ir kivirčiai, ketvirtas skyrius. Ir tame skyriui taip pat pakartotos tos pačios eilutės apie nusižeminimą, pasipriešinimą tamsui, sako, atsiduoti Dievui, artintis prie jo, nusižeminti prieš viešpatį ir jis išaukštinti dešimtą eilutį. Sako, neapkalbėkite vieni kitų. Ir iš tikrųjų, tie du skyriai. Pirmo Petro, penktas, ir kada skaitom Jokūbo ketvirtą, jie praktiškai labai stipriai vienas kitą papildo ir kalba apie tam tikrus dalykus, tai kas svarbu, kad iš tikrųjų būtum apsirengęs nuolankumu, subudėtum tam tikrose srityse savo gyvenime, neduotum vietos velniui, išliktum blaivus savo mąstyme, savo protė, galėtum tinkamai reaguoti, kada viešpas pajuda tavo gyvenime, kada siunčia žodį, kad matytum Dievo šlovę. Ir todėl sako, meskite ant jo savo rūpeščius, nes jis jumis rūpinasi, septintai lūtį, meskite, sako, ant jo savo rūpeščius. Ir aštuntai lūtį toliau sekantį, kuri iš karto tęsia mintį, kodėl pasakyta čia apie rūpeščius. Mes girdėjom, sako, apsirengti kuo? Nuolankumu, taip. Po to pasitikrinti tarpusavio tos santykius, palikti išdidumą, nusižeminti po jo galingą ranką, pasitikėti, kad išaukštinimas ateis iš jo rankos, kad neskubėti pačiam save aukštinti, nes tai yra išdidumas, tam tikri dalykai. Ir toliau iš karto kalbama, sako, meskite ant jo savo rūpeščius, nes jis jumis rūpinasi. Ir čia kalbama apie rūpeščius, ne tik tai, kad ką valgysim ir gersim, čia kalbama apie pergyvenimus, kalbama apie sumaištį, kurie ateina, nes jeigu visą kontekstą paskaitysim, tai buvo laikas, kada bažnyčia patyrė stiprų persekiojimą. Ir stovėjimas ant tvirto pamato, tvirtai pasitikėti Dievu, stovėjimas tam tikėjime, kad mano viešpas, jo ranka tvirta, kad aš nusižeminau po ją tinkamu laiku, tinkamu metu, ir kad jis išaukštins, jisai galėjo išlaikyti žmonės, kada galbūt buvo statomas netgi gyvybei pavojus, kada ėjo didžiausi persekiojimai bažnyčioje ir Petras rašo į tą laiką. Ir kada jisai rašydamas tos dalykus, jisai drąsina bažnyčią, jisai prakalba apie tam tikrus dalykus, kurie bus kaip kliuvinys stovėti ant tvirto tokio pamato pagrindu, išstovėti audrose, išbandymuose, stovėti taip, kaip viešpas nori pasakyti, kad jo išaukštinimas taptų matomas ir regimas, kad šlovinga bažnyčia būtų pristatyta, taip, kaip jie Dievas nori pastatyti savo viešpatyje Jėzuje Kristuje. Ir todėl kalbama, sako, meskite ant jų savo rūpešius ir toliau kalbama, būkite blaivus ir budėkite. Tas tokia vienoje vietoje man patiko, kontroliuoti save savo protę, toks paaiškinimas. Tai iš tikrųjų kalbama šito vietoje, būkite blaivus, nekalbama tik tai, kad kaip nebūk prisigėręs, nes prisigėręs irgi žmogus savęs nekontroliuoja. Bet tas žodis šitoje vietoje, jisai daugiau kalba apie blaivų mąstymą, apie tvarką, apie harmoniją protę, sugebėjimą susigaudyti, priimti, atsirinkti. Atsirinkti tai, kas tau kalbama, to, ko esi mokomas, ką kalbi vienas kitam, ką kalba vyresnieji, ką kalba Dievas, turėti teisingus santykius, atpažinti galingą Dievo ranką, po kurią gali atsistoti, sakyti, viešpatie,
uždėk. Nusižemino. Ir atinkamu laiku viešpatie paimsi ir pakelsi mane. Išaukštinsi. Ir tai ateis iš tavęs. Ir ne man garbė, bet tau visa garbė, gyvis ir šlovė. Tai, ką tu nori daryti, tu daryk. Ir čia mes atrandame tokius gražius dalykus. Sako, meskite ant jo savo rūpeščius. Ir tas žodis rūpeščiai, toks tai yra nerimas. Rusiškai būtų trivoga. Pavojai. Kada žmonės pergyveno pavojus, kada žmonės pergyveno tam tikrus dalykus, tam tikri dalykai kaip rūpestis, kaip našta prasiskverbdavo, nes toliau kalbama, sako, kad velnės lankė aplinkui, kaip reumuojantis liūtas, tykodamas kurį nors praryti. Žmogus, būdamas praradęs blaivų mąstymą, budrumą, užspaustas rūpesčių, pergyvenimų, sumaišties yra pažeidžiamas žmogus. Jis nepažins, kur tiesa ir kur melas. Jis nesugebės teisingai reaguoti į šalia esantį tam tikroj situacijoj. Ir galbūt kažkas ateis draugiškai, besišypsodamas sakys, vau, kažką tai tokio labai paprasto pasakys, o tu sureaguosi liguistai ir tarp jūsų bus statoma siena ir vyks karas. Kažkas protė, kažkokios kovos, chaosas, kuris ateina iš žmonių gyvenimo, todėl, kai grįžti namo, paskaitykite, Jokūbo 4, aš neišsiplėsiu. Ir perskaitykite visą skyrių. Ir ten mes atrandame tam tikrus dalykus, kad žmogus turi tikrai sugebėti nurimti viešpaties akivaizdoje. Blaiviai sugebėti pažiūrėti situacijas, pasitikrinti, kaip iš tikrųjų jo gyvenimą ar išdidumas, ar nuodėmė neturi vietos, kad tai būtų patraukta. Nes tie dalykai, kaip kliuvini santykė su Dievu, tai kalba apie žmogaus išdidumą, nes jis nepriema tai, ką kalba šventoji dvasia. Ką kalba jisai per pamokslaujimą, pranašišką žodį, prabyla širdies gelmėje. Ką kalba galbūt brolis ar sesis šalia esantis, kad pikti dalykai būtų patraukti. Nes nuolanki širdis jis sugeba priimti pataisimą. Nuolanki širdis. Jinai juda link malonį, sako, o nuolankiems, sako, teikia malonę. Šiandien, jeigu tu nematai malonės, paieškok išdidumo. Nusirenk tuos karmalus. Paieškok to nuolankumo drabužio, apsirenk juo. Santykė prieš Dievą ir po to jis padės santykė su kitu. Nuolankume yra raktas į visokeriopą malonę. Ir kada ateina išbandymai, ateina iššūkiai, kada ateina rūpešiai, sako, meskite. Ir tas žodis jisai kalba apie tai, kad pavyzdžiui, jeigu paimsime, kad ir kokį tai žirgą, pavyzdžiui, ant kurio galima joti. Arba asilą, kaip tais laikais, irgi naudojo. Ir sako, meskite jau, ant jau užmesdavo drabužį, kaip šiais laikais galbūt kai balną uždeda, bet tame žodėje kalbama meskite, uždėti drabužį ant to gyvuliaus, ant kurio galima kažkur tai keliauti. Žinot, vat uždėti aiškiai, atiduoti ir po to kartu pajudėti. Įdomus tas žodis, graikų kalboje aš pasidomėjau truputėlį juo. Ir žodis, jisai kalba apie tai, sako, meskite ant jo rūpesčius ir visą save. Ir keliaukite su savo Dievu atidavę visus rūpešius, pasitikėkite jo. Jis tavęs nepaliks šitoje kelionėje. Pradėjęs jisai pabaigs. Jis ne tai, kad kažkaip tai sakys, tu dabar čia įsitemk, padaryk, sumanipuliuok savo protą, įsitemk, sumedituok taip, kad pas tave jokio rūpeščio neliktų. Pas tave gali būti rūpeščiai, gali būti pergyvenimas, gali būti sumaištis, nes situacija gali būti grėsminga ir tu gali persitempti savo protę. Ir Kaune mes čia sakom, link Žygždrių pajudėti. Bet jeigu tu ateisi pas viešpatį, sako, atnešk rūpesčius. Kaip aš galiu nusižemindamas. Ateidamas maldoje ir sakyti, viešpatį, šiandien man skauda. Šiandien aš bijau. Šiandien aš išsigandęs. Pripažinti tam tikras būsenas savo gyvenim. Nebandyt parodyti, kad koks aš va, tikintis kietas. O su manim viskas gerai. O naktim nemiega žmogus. Galbūt košmarai, tabletės po tabletės ryja ir nežino, ką daryti. Bet viešpas mato žmogaus širdį, mato žmogaus gyvenimą, jam reikalingi tikri dalykai, jam reikalinga, kad būtų švarus tavo protas, tyra tavo širdis, jis pasiruošęs padėti, todėl sako, meskite, atneškite visą, kas tave šiandien slegia, nebijok pripažinti, kad reikia jo pagalbos. Ar tau reikia jo pagalbos? Jeigu nereikia, nereikia. Bet sako, meskite ir judėkite. Ir toliau. Jis jumis rūpinasi. Skaitim, būkite blaivus, budrus. Velnės skaitim, taip pat slankioja. Slankioja. Kažin, čia slankioja ar neslankioja? Slankioja.
įvaro į baimės, į chaosus. Kartais lygioj vietoj. Pavyzdžiui, tikrai nebūna tokių situacijų, kad kažkas atsitiktų. Bet pradedi mąstyti, galvoti, pergimti. Tėvai turi tą problemą. Po to seneliai turi irgi tą pačią problemą, kai jie tampa jau seneliais. Kažkur rūpinasi, pergyvena. Pavyzdžiui, tik tai tu Dievuje gali nuraminti širdį. Bet Viešpats nori, kad tu būtum blaivas. Jeigu žmogus išgėręs, jam galima vairuoti, ar ne? Nu, negalima, sutarkim, negalima. Negerai. Neblaivas žmogus, jis pavojingas tampa. Bet čia kalbama, žinot, apie ką? Meskite ant jo savo rūpešius, pergyvenimus. O vat rūpešiuose žmogus, kaip jisai, gali vairuoti ar ne? Gali, ne? Rūpešiuose gali, ne? Nerime, sumaištyje. Nu, mašina. Žinot, visai neseniai, aš jau pasakau, kuriem. Aš važiavau čia iš bažnyčios, žiavau dienos metu, turėjau aišku tikslą, man reikėjo kažkur tai už Maksimus, nu, savanorių prospekte, hiper Maksimus, nu, konkrečioje vietoje atsidurti aš turėjau. Ir man paskambino telefonu, mes kalbėjom truputį ir aš jau tokius rūpešius, kad... Ir aš ten jau įsumaištyjau. Aš prasimerkiau, kaip galima pasakyti, žiūriu jau prie kalniečių. Nu, kas kauniečiai supranta? Galvoju, kaip aš čia atsidūriau, aš jau tą Maksimą seniai pravažiavęs, ne vienas šviesoforas, dienos metu judėjimas į visas pusės, po tris eilės. Ir aš važiavau, važiuot galima. Aš kažkaip ramiai nurimau, sakau, dabar aš jau važiuoju namo. Jau man nereikėjo ten tų reikalų, nieko. Ir taip vat, Viešpats taip parodė tą situaciją, kad vat, tas sumaištis ir chaosas. Aš nesakau, kad negalima, kad jis reikia važiuoti, čia ne apie statymus kalbu. Bet aš kalbu apie mūsų vaikščiojimą su Dievu. Aš kalbu apie tą, kuris lankė aplinkui ir taikosi kažkurį tai praryti. Aš kalbu apie tai, ką kalba Petras, apie mūsų vaikščiojimą su Dievu. Todėl sako, Viešpats išlaikyti nulankę širdis. Ir jeigu kažkas ateina, sugebėkit sustoti savo gyvenime. Nes iš tikrųjų nežinia, kur nuvažiuoti. Aš tikrai nesiruošiau važiuoti tenai į savanorių pabaigą. Bet aš neturėjau jokio tikslo. Bet aš tik tai tuo momentu pasižiūrėjau, sakau, aš vis dar važiuoju. Kur aš važiuoju? Tik viena situacija, nešanti rimtą sumaištį. Iš vienos mano srities tarnavimų. Žinot, sakiau, Viešpatie Dieve, gelbėk mane po to. Sakau, gelbėk, padėk. Padėk išlikti nuolankia širdim, blaive širdimi. Nežinau, kaip pagalvoju gyvenime, aš tik tai tokį kaip pavyzdį pasakiau. Ir aš nesakau, kad ten, pavyzdžiui, turi rūpestį, jau negalima sėsti už vairo ar kažkokia ateina situacija. Aš ne apie tai kalbu. Aš kalbu tam tikrais pavyzdžiais, kurie man tapo labai aiškus ir gal duok Dieve, taps kiekvienam iš mūsų aikštės. Jeigu tu ilgai vaikščiosi su maištyje, ilgai vaikščiosi kažkokiam proto chaose, vaikščiosi tam nerime, su sumaištimi pergyvenimu. Žinot, tu kažkur judi, bet klausimas, kur tu judi ir kur tu vieną dieną atsidursi. Daug Dieve, jeigu tu prabūsi dar kažkur tai. Jau nuėjęs kažin kur. Žinot, nes yra vienas, kuris pasiruošęs savo padėti. Kad tu būtum prarytas tamsos. Kad tu eitum į chaosą, kad tarpusavio santykiai būtų sugriauti. Kad šeimos irtų. Kad tėvai neturėtų nesusivaldymą šauktų, reiktų ant vaikų. Niekada tai neteina iš karto. Bet mes kažkur kažką prarandame, santykė su Dievu. Todėl šiandien noriu aš palinkėti, padrasinti kiekvieną. Sako, pasipriešinkite jam, tas, kuris nori praryti. Čia aštuntos eilutės pabaiga, jisai nori praryti. Ir aš taip, kai skaitau tą žodį praryti, vadinasi, pasiruošęs suvirškinti tave. Suvirškinti. Ačiū Dievui, Joną išspjovė, tą didelį žuvis dar nesuvirškino iki galo. Dievas kartais parodo malonę, tai yra įvaizdis, simbolis, kuris kalba apie didelę Dievo malonę. Bet mes skaitom apie Joną, kad, sako, vargė, sako, šaukiausi Dievu. Žinote, negi jau pradės save virškinti kažkokią tamsetas, kuris nori praryti. Dievas sako, būdėkite. Nes Dievas yra visokeriopos malonės Dievas. Ir toliau mes atrandame tą eilutę. Bet todėl sako, priešinkitės jam tvirtų tikėjimų. Jeigu bus chaosas, jeigu bus baimės, nebus to tvirto tikėjimo. Jeigu bus išdidėję širdis, nebus nusižemnęs po galingą jo ranką, nebus to tvirto tikėjimo. Žinot, nuodėmė jinai greuna. Žinot, nuodėmė, aš labai greit pabaigsiu.
Kartais nebūna taip, kad kaip norisi pasakyti, kad nieko baisaus. Būkite atidus, taip dabar ką pasakysiu. Kaip norisi pateisinti tai. Kaip dažnai mes sakome, esu nusidėjėlis, sakom savo, bet jeigu kažkas kaip nuodėmė, po to skauda širdį. Žinot, galvoju, laikas pabūstis sielai. Nuodėmė ne tik Dievo įskaudinimas, sako jūs kryžiuojate Kristų. Ne tik tai šventosios dvasios nuliūdinimas, bet tai tavo mūsų širdžių užkietinimas. O užkietinta širdis žaidžia kitą. Pamastykis apie tai. Kieta širdis žaloja artimą. Todėl Petras kalbėdamas apie vienas kitam paklusdami. Žinot, užkietinta širdis, išdidi širdis. Jinai žaloja kitą. Greuna tai, kas yra statoma Dievo. Tavo širdį, tavo protė, tavo vidinėme žmoguje, šeimoje tarpusavio santykiuose, bažnyčioje. Žinot, viešpas jisai nori matyti nuostabiausią statybą, tam Jėzus mirė ant kryžiaus. Bet tie dalykai, jie iš tikrųjų, žinot, tai yra požiūris į tam tikrus dalykus mūsų gyvenimuose. Pasižiūrėti, kas neša mirtį. Todėl, sako, pasipriešinkite jam tvirto tikėjimo. Kol nepašalinta nuodėmė, nebus tvirto tikėjimo. Gali būti meditacija. Gali bandymas būti kažką tai deklaruoti, skelbti, šaukti, rėkti. Bet vidinės tvirtumos ateinančios iš visą galio Dievo nebus. Bet kada žmogus nusižemina. Kada Dievo malonė išsilieja, kada jo kraujas apvalo. Kada sudūžta širdis. Kada daro sprendimus, kurie patinka tam, kuris iš tikrųjų kartais galbūt nusiveda per tam tikras situacijas. Žinot, ateina tvirtuma. Sako, žinodami, kad tokius pačius kentėjimus patiria jūsų broliai pasaulyje. Apie ką kalba Petras? Kad daugelis eina per panašias situacijas. Ir jie eidami pašaukti pergaliai. Pašaukti pergaliai su Dievu. O visokeriopos malonės Dievas. Pašaukęs mus į savo amžinąją šlovę Kristui Jėzui, pas jūs trumpai pakentėjusius, ištobulis, sutvirtins, sustiprins ir pastatys ant tvirto pagrindo. Stokit bažnyčia, stokit dabar ant tvirto pamato, stokim dabar šitą vakarą šitoj vietoj ir tebūnė tvirtas pamatas, pagrindas tavo gyvenime. Mano palinkėjimas, besibaigiančiai tie metam. Žinot, tie tvirtuma ateina į tavo ir mano gyvenimą. Tie ateina į tavo šeimą, į tarpusavio santykius. Tai ateina dalykai, bet jie kokiu būdu ateina, kada kažkas nusižemina po kalingą Dievo ranką. Ir pasitikite, kad išaukštinimas ateis iš jo. Todėl tai viešpas laimina galingai tave, broli, sesė. Ir paprašykime maldoje, kad viešpas sustiprintų kiekvieną. Visokeriopos malonės Dievas. Iš visų pusių. Kada skaitysit Seną Testamentą, jie sako, ramybę turėjo iš visų pusių. Ir ten kalbama apie Izraelį, kuris kovojo kovas. Ir priešų buvo iš visų pusių. Ir kada jie nusižemindavo pagalingą Dievo ranką, viešpas darydavo nuostabius dalykus, jiems suteikdavo ramybę iš visų pusių. Skaitykite kralių knygas. Jūs atrasite ten daugelį vietų, kur parašyta. Jie sako, turėjo ramybę. Ramybę iš visų pusių. Visokeriopos malonės Dievas. Ar tau reikalinga visokeriopa malonė? Man to reikia. Ar tavo namuose jinai reikalinga visokeriopa malonė? Nuodėmės atleistas. Viešpaties angelai globoja ir saugo. Viešpaties ranka ištiesta ne prieš, bet už, kad tu būtum palaimintas. Ir kad tu lauktum tos dienos, kaip viešpaties žodis sako. Žinot, pašaukęs mus į savo amžinąją šlovę Kristuje Jėzuje. Ir tai kalbama apie niekada nesibaigiančią malonę. Niekada. Į amžinąją šlovę. Tai, kas prasideda žemėje, sako, turi tęstinumą danguose. Turėkite viltį viešpačiu savo Dievu. O kada papulsite į vairuopas išmėginimus, turėsite bėdas. Žinokit, kad visame pasaulyje broliai patiria panašius dalykus. Bet šitą vietą parašta ne tam, kad tu sužlugtum,
Ir kad tik tuo pasiguosim, visiems sunku ir man sunku, visi nuodėmiauju ir aš nuodėmiauju. Ne, parašyta tam, kad kažkas praėjo pergalį ir aš praeisiu pergalį. Kažką sustiprino Dievas ir aš būsiu sustiprintas. Kažką padrasino Dievas ir aš būsiu padrasintas. Kažką pastatė ant tvirto pamato. Ir aš stovėsiu. Taip kaip Viešpats mano Jėzus stovėjo. Tėve Jėzaus vardu dėkojam vienas už kitą. Ir šiandien mes linkim visokeriopus malonės. Mes linkim tvirtumos į kiekvieno gyvenimą. Linkim, Dieve, tavo meilės, kuri niekada nesibaigia. Tavo artumuje, tavo meilė ir tavo gerume. Ir šiandien šį vakarą, Viešpatie Jėzau, mes dar kartą laiminam vienas kitą. Laiminam Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Ir aš meldžiu palaimink kiekvieną, kuris šiandien kaip svečia šitoj vietoje. Palaimink tos, kurie iš Klaipėdos, kas iš Londono, iš Anglijos. Palaimink kiekvieną, kuris Viešpatie. Galbūt pajudės kažkur tai toli, Dieve. Aš meldžiu šventoji dvasia. Bet tavo žodis pasilieka. Tai tavo ranka būna, Viešpatie, kad jie mes iš tikrųjų pajustume. Ir kada reikės po ją nusižeminti, kad mes su džiaugsmu nusižemintume. Kada mes būtume drąsus išpažinti, Dieve, kada sunku baimės nerimai. Kad mes melstumėms vienas už kitą. Nešiotume naštas. Mylėtum vienas kitą. Laimintum. Todėl laiminkite vienas kitą. Viešpaties Jėzaus vardu. Ir noriu palinkėti. Tai kiekvienas būna aprengtas nuolankumu. Amen. Nuostabi, taip nuostabi, tikroji meilė jo. Per kryžių jo malonė man duota. Akis ausi širdį suvo, pilnai negali to. Šlovingas koks ir nuostabus esi. Tu nuostabus, aš myliu. Tu nuostabus, tavim geriuos. Tu nuostabus, mano siela trokšta gėdo. Stebuklus maty, širdį mano tu užkariavai. Nes žemėje nieko nėra taip nuostabus kaip tu. Tu nuostabus, aš myliu. Tu nuostabus, tavim geriuos. Tu nuostabus, mano siela trokšta. Siela, siela, grėdo, siela.
Leidai būti tavo buvime, Dieve. Mes mylim tave, Jėzau, garbinam tave, atiduodam tau visą gyrių, Dieve. Dėkojam už tą žodį, Dieve, kurį mums siunti, Dieve. Leis mums jo gyventi, Viešpatie, Dieve.